Sport1 televizija rodo Jungtinėse Amerikos valstijose įsikūrusio Atlantos miesto atvirąsias teniso pirmenybes. Elito teniso atstovams tai bus šansas pasiruošti kitą mėnesį vyksiančiam paskutiniam šių metų didžiojo kirčio turnyrui. Atlantos miesto garbę bandys apginti aukštaūgis amerikietis Jonas Isneris, tačiau jam nusileisti neketina prancūzai Richardas Gasquet ir Gaelis Monfisas. Dėl titulo pasiryžęs pakovoti ir pietų afrikietis Kevinas Andersonas. Naktį iš Liepos 25-osios į 26-ąją. Nuo 2 valandos stebėkite turnyro ketvirtfinalius. Liepos 26 šeštadienį nuo 22 valandos vakaro kviečiame stebėti turnyro pusfinalius. Liepos 27 dieną sekmadienį 23 valandą vakaro didysis turnyro finalas tiesiogiai tik per Sport1.